Galime, kodėl nėra video taip ilgai? Grundas. Aš įgėdau. Atvirumo valandėlę su Shedbuilds Army pasisveikink. Tu tiesiog grįninu dai. Sveiki sugrįžę. Ilgai nebuvom grįžę į kadrus, tai dabar trumpai pamatysit apžvalgą, ką veikiam. Iš to, ką prifilmavau iš seniau, bet net nebeatsimenu, ką ten filmavau, nes viskas buvo seniai ir gabalais, tai keliamės į ten. Sveiki sugrįžę į Shedbuilds. Šiandien turime šiek tiek nuotaikingą arba liūdną netgi dieną, tai iš dalies. Kodėl? Tai pardavėm. Pardavėm Civicą. Su juo turėjom nemažai įdomių nuotykių, bet liūdnėjo dalis ne ta, kad pardaviau, o ta, kad jį realiai ardom dalimis. Tai iš tiesų pardaviau tik kėbulą, taip kaip ir nupirkau pliką, tiesiog mano atrestauruotas. Ir dabar ką beliko, beliko pravažiuoti paskutinį kartą ir išardyti dalimis. Tai pamatysite matyti jį Kauno gatvėse arba visoje Lietuvoje. Jis nepaliks savo šaknų ir toliau važiuos trasoje, tačiau už vairo bus jau nebe aš. Na, tai nedaug žodžiaujam, einam paskutiniam ride'ui, kaip sakant, pravažiavimu su šito varikliu ir tuomet jau pradėsime ardyti jį antdaliu. Nu ką, viskas. Civicas sandalių. Life is life. Ačiū, kad žiūrėjot. Surinkinė jau 9 mėnesius, išrinkom per 3 valandas. Smauf. Na va, pasižiūrėt, ką mes veikiam, o dabar ką Aurimas veikia. Tai jeigu kam kyla klausimas, kokie geri mes kėbulistai, Aurimai, ar mes geri kėbulistai? Nelamai. Bet mes domimės ir dabar ką Aurimas daro, tai plika metalą dažo epoksidiniu gruntu ir bandysime pagaliau gražinti engine bėjų, o gražinti reiškia žiūrėk, kaip bėga.
Tai, nu jo, tai taip procesai čia ir vyksta. Tai dabar bandysim... Kuriam laipsniu? 9. 9. Puikiai temperatūra dažymu. Nu tiesiog puikiai. Tai špakliuosim, šveisim, vėl špakliuosim, vėl šveisim. Nes, nu, norime, kad jau atidarius variklio gaubtą, kapotą, viskas atrodytų šiek tiek gražiai. Tarp kitko, jeigu kas žino... Tai gilo, šiek tiek gražiai. Jeigu kas žino, kas turi sauso ledo valymo mašiną, mašina valo, žodžiu, sausų ledukas valo. O ne sausą ledą. Tai būt fainai, kad pasidalintumėt kontaktais, kreipiamės į srautą servisą, tai ačiū, jų galit neberekomenduoti. Jie pasiūlė tą paslaugą, nu, pabandom laimę, gal rasim pigiau. Nes ką norėtume, tai tą variklį išvalyti, kad jisai čia būtų kaip naujas. O dabar, nu, matyt, nelabai turim ką rodyti, tai įjungsiu matyt timelapsą, kaip šveičiam, kas bus be galo neįdomu. Ir... Ypač mum. Čia uždengtas skylainas, jeigu kam įdomu. Ten vyksta dalykai, apie juos bus atskiri video kažkada vėliau šiais metais. Jeigu žinote gerus kėbulistus, kurie norėtų apsiimti, aptvarkyti senovinio Mercedeso kėbulą, galit pakomentuoti. Gal jau laikas eilė užsirašyti, ar ne? Pana! Tu taip stengias dabar čia dažyti metalą tik apdažyti, mes vis tiek viską špakliuosim. Nu, ne viskas šitas, pavyzdžiui, nieko ir nebus. Čia yra final destination. Max. Max. Ai, dabar čia kaip su mano Civico bus dabar. Taigi jūs apdažėt traversą, taip ir paliksit. Vis tiek nesimatė, jis va 8 užims viską. Nu gražu, gražu. Gal baltai ir dažom visą mašiną? Šiaip gražiai atrodo baltas, tikrai. Sako, kad trūksta čia video, nieko nefilmuojam, tai va. GDM, GDM. Italy. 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 Aurimai, tai kodėl neklijuoji ženkliukų? Visiems tas klausimas rūpi. Esu šitą istoriją pasakojus kokius... Nežinau, 10 kartų, tai man jie nepatinka. Tai žodžiu, iš esmės lipdukas yra, tas trikampis yra baltas ir baltame fone žalias dubiliukas. Parodykit bent vieną baltą daiktą ant šitos maštos. Brem alfa ženklių tekstas. Tai per mažai. Tai žodžiu, paderinta, raminta man gamina. Lipduk ant lipduko ir bus gražus juodas fonas ir žalias dubiliukas. Jėga. Tai dabar su Aurimu iš tiesų čia šiaip dalis išsipakavom. Aurimu būsimas bumperis. Čičing! Ir dabar to keliamės į garažą, einam šveiš špakliuoti, vyrinti engine bėjų. Tai va, tai keliamės į timelapsą ir žiūrim, kaip čia mums šiandien pasiseks. Dabar
atsuksim stabilizatorių. Na, to reiks tos skylės, kur aš siūliu. Tai čia jau svarbiausia, aš dar pagalvojau, žinai. Tai gerai, kad pagalvojau. Būtų buvę. Žodžiu, Mersa gerai padaryta. Stabilizatoriaus iš anos pusės prisisuka, va, matot. Ir iš priekio nėra skylės, kad įeiti, nu tai va, žodžiu. Fainai, fainai. Tai va, to jau susukam stabilizatorių, tada nuimam traversą, dar sykį šiaušiam, šveičiam. Nu, kažkelintą kartą. German engineering. Ir tada jau pasiruošim dažymą. Šiandien matyt nedažysim, nes ganėtinai vėsų. Nebent pasišildysim 10 laipsnių. Tai ir tada jau kažkada ateis laikas dažinti. Galime jau papasako, kaipgi mums pasisekė. Ne, stebuklingai. Mano rankose jau vėl filtrinis popierius. Tai per kamerą turbūt čia atrodo idealiai. Taip. Bet taip nėra. Tai jo, teks biškį daugiau pastangų įdėti, negu prieš tai įdėjom. Nors netrodo, kad neįdėjom, iš tiesų. Įdėjom, bet panašu, kad per mažai. Nes yra vietų, kur nepatinka, va čia va matosi, tik tai va kliurka kažkokia. Žodžiu, prieš tai niekas nesimatė, bet juoda spalva mum labai dėkinga, dabar viską matom. Tai va, išvysim ir kartuosim procesą. Tai matyt šitą video ties čia ir baigsim, nes nelabai įdomu ir žiūrėti. Ir jau grįšim. Ir daryt nelabai įdomu. Jo, gal kas neturi ką veikti ir norėtų mums šiaip atvažiuoti, pašveisti. O mes šiaip iš tiesų atostogausim, jeigu galima taip pavadinti, ne? Aš tikiuosi, kad jau. Tai atostogų metu planai dideli, o kai pasiseks, matysim. Tai ačiū, kad žiūrit ir iki kitos laidos.